vertinant tai, kad Prienų Cbet komanda yra visoje lygoje daugiausiai metimų blokuojanti ekipa, o čia trys taškai ir pražanga. Edgaras Ulanovas pataiko ir dar stosis prie baudų metimo linijos. Na, Kauno Žalgirio ir Lietuvos rinktinės narys dar kartą ši situacija, na, labai norėjo varžovo mestą kamuolį, bet to padaryti nepavyko. Ulanovas gali vienos atakos metu pelnyti. Susikurtas pranašumas, dabar Gebenas prieš Birutį, atmestas kamuolys, Ulanovas iš toli ir vėl pataiko. Edgaras Ulanovas jau antrasis taiklus, atmestas kamuolys, daug perdavimų, Ulanovas į baudos aikštelę, sudėtingas ir aukšta trajektorija išmestas metimas per Lauryną Birutį, bet Edgaras ir dar viena klaida, beje, Arnas Velička yra dažniausiai lygoje klystantis krepšininkas. Čia Edgaras Ulanovas toliau tęsia savo šou. Jau 11-asis Ulanovo taškas ir žalgiriečiai turi 15 taškų persvarą, dar net nesibaigus pirmajam kėliniui. Oi, čia galėjo būti labai gražu, bet ne. Ulanovas vėl polime ir, na, kol kas daro, ką nori. Edgaras Ulanovas greitai. Edgaras Ulanovas. Ir dar du Edgaro Ulanovo taškai, na, fantastiškas rungtynės žūnas. Ulanovas. Dar kartą atakuoja iš toli Edgaras Ulanovas ir vėl pataiko trečias iš trijų. Žalgirio komandoje pataikė visus tris mestus tolimus metimus, surinko 18 taškų per pirmąją rungtynių dalį. Ir dabar renka jau net 20-ąjį savo tašką. Na, toliau, Edgaras Ulanovas šiandien yra visiškai neįmenama mislė Prienų komandai. Dar du Edgaro Ulanovo taškai, na, jeigu... Viskas komandai bent jau kol kas gaunasi. Ulanovas, dar du jo taškai ir tai jau dabar yra rezultatyviausios Edgaro Ulanovo karjeros rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje.